Pagal gražią tradiciją Lietuvos valstybės atkūrimo dienos minėjimas, po kurio vyko iškilmingas rajono savivaldybės tarybos posėdis, prasidėjo šventomis mišiomis Švenčionių Visų Šventųjų parapijos bažnyčioje. Po šventų mišių Lietuvos valstybės atkūrimo dienos minėjimas persikėlė į Švenčionių miesto kultūros centrą. Foje veikė spaudinių paroda. Buvo galima susipažinti su 1918 m. vasario 16 dienos nepriklausomybės aktą pasirašiusiųjų Lietuvos tarybos narių biografijomis. Rajono tarybos iškilmingame posėdyje, skirtame vasario 16-ąjai, dalyvavo ne tik rajono tarybos nariai, bet ir nemažas būrys svečių. Tarp jų Lietuvos Respublikos Seimo narys, kultūros ministras Šarūnas Birutis, Lietuvos Respublikos Seimo narys Petras Čimbaras, Švenčionių rajono garbės pilietis Konstantas Ramelis ir didelis būrys švenčioniškių. Sugiedojus himną su iškilia švente susirinkusius pasveikino rajono meras Vytautas Vigelis. Nuoširdžiai sveikinu jūs iškilios ir prasmingos šventės vasario 16-osios proga. Visi daug žinome apie šios šventės kilmę ir reikšmę, jau susiformavusios jos tradicijos, tačiau kasmet, minėdami šią dieną, turime pakankamai motyvų pamastyti apie savo protėvių politinę kultūrą, jų drąsą, parenkant kelią lietuvių tautai Lietuvoje, Europos žemyne ir pasaulyje. Vasario 16 diena, kai nebūna per daug žodžių išaukštinančių nepriklausomybės akto įtaką demokratijai Lietuvoje, bei didelėje ją supančioje Europos erdvėje tiek prieš 96 metus, tiek ir dabar. Vėliau kalbėjo Lietuvos Respublikos Seimo narys, kultūros ministras Šarūnas Birutis, Lietuvos Respublikos Seimo narys Petras Čimbaras. Pranešimą skirtą Lietuvos valstybės atkūrimo dienai skaitė Adutiškio vidurinės mokyklos mokytoja Larisa Ustinavičienė. 20 vyrų, tik 20 vyrų, savo žemių, sostinės savo širdį, žodį istorijai tarė, po juo lyg krauju pasirašė, kad amžiams nuo šioliai visi, o visi Lietuvoj jau paliktų laisvi. Signatarai, tų dienų signatarai, jie nebuvo kitokie, nebuvo tikrai milžinai, tik patys svarbiausiai darbą tada suvažiavę padarė, nes savo tėvynę, Lietuvą savo, mylėjo, kaip motina myli vaikai. Jau kelerius metus vasario 16-ąją pagerbiami ir apdovanojami nominacijomis asmenys, labiausiai spartinantys Švenčionių rajono savivaldybės socialinę ekonominę plėtrą. Už pasiekimus žmogiškojo kapitalo ugdymo srityje nominacija buvo įteikta Švenčionių profesinio rengimo centro lietuvių kalbos mokytojai Laimutei Stuglienei. Šioje mokymo įstaigoje dirbančiai nuo 1977 metų, daug pastangų dedančiai ugdant jaunų žmonių pilietiškumą. Už pasiekimus visuotinio kapitalo pilietiškumo ugdymo srityje apdovanojimas įteiktas Vilniaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato, Švenčionių rajono policijos komisariato viršininkui Arvydui Siniui. Darbą teisėsaugos sistemoje pradėjusiam 1995 metais Švenčionių rajono policijos komisariato kriminalinės policijos paieškos skyriaus vyresniuoju inspektoriumi. Už pasiekimus finansinio gamybinio kapitalo ugdymo srityje apdovanotas valstybinės įmonės Švenčionėlių miškų urėdija vyriausiasis inžinierius Regimantas Dalgeda. Visą savo gyvenimą paskyrė mūsų krašto miškams. Už pasiekimus socialinės infrastruktūros vystymo srityje apdovanotas uždarosios akcinės bendrovės Pabradės komunalinis ūkis direktorius Vladimiras Uzelka. Šiose pareigose dirbantis jau daug metų, kompetentingas ir principingas vadovas, puikiai išmanantis savo darbą. Pagerbti ir prieš kurį laiką kunigaikščio Gedimino nominacijas pelnę asmenys Nadežda Spiridonovienė,
Antanas Lašinskas, Rūta Baliukonienė ir Genadij Lazdin. Lietuvos valstybės atkūrimo minėjimas baigėsi smagiu ir nuotaikingu Švenčionių miesto kultūros centro dainų ir šokių ansamblio Aukštaitija koncertu.